Sveiki. Sveiki. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos antradienį paskelbti duomenys parodė, kad mokyklų duomenys parodė, kad mūsų 15-mečių Europos Sąjungoje smarkiai atsilieka pagal skaitimo rezultatus. Kaip Jūs manot, kodėl? Aš manau, kad esminė priežastis yra mūsų, jeigu žiūrint iš lietuvių kalbos, literatūros programos, tai nesugebėjimas tiesiog siekti tikslų, kurių mes buvom užsibrėžę kažkada siekti. 2015 metais buvo iškelta problema, kad mūsų pasiekimai yra labai prasti. Net 24% nepasiekdavo antro lygio, tai vadinkim faktiškai galima sakyti slebizavojantys vaikai. Per tą laiką tik tai padidėjo tas nepasiekiančių lygių vaikų skaičius, dabar 24%, nieko neįvyko ir ta situacija tokia pati kabutėse stabili, jau yra 14 metų nuo 2006 metų. Bet dėl šitų prastų rezultatų paskelbtų, tai buvo 18 metų tyrimas, taip, jūs taip. Kaltinate 16 metų pokyčius mūsų programoje mokyklose. Galbūt čia du dalykai yra vis tik tai. Tai pirmas faktas yra tai, kad iš tikrųjų nuo pat testavimo pradžios tie rezultatai mūsų yra va štai visiškai tokie. Tai kitaip sakant, mes matydami rezultatus 14 metų, mes nesugebam niekaip persilaužti, kažkaip pritaikyti naujų metodų, daugiau užpirkti knygų, su vaikais dirbti. Mes lipam ant to pačio grėblio. O kalbant apie programą ir tuos rezultatus, tai taip, programa priimta 2016 metais, vaikai rugsėjo mėnesį atėjo, sausio mėnesį, rugsėjo mėnesį atėjo mokėsi jau be vadovėlių ir tie vaikai, kurie laikė šiuos testus, jie turėjo galimybę naudotis, tiksliau, studijuoti pagal programą 2-3 metus. 2-3 metus, faktiškai, apie 2 metus ar ne. Ir programa pagal savo turninai niekaip neskatina to, ką tyria EBPO tyrimas. Tai yra skaitimo. O kodėl jį neskatina? Programa yra sukonstruota vadinamuo tautinio pasakojimo principu, kur pagrindinė idėja yra tarsi, kad tauta turi savo pasakojimą, kertinius tekstus ir turėtų juos skaityti. Iliustraciją pateiksiu, ką tai reiškia realybė. Tai jeigu mūsų vaikai pradinukai dar neblogai skaito visai, atėję į 7-8 klasę, aš turiu atsivertęs, tiksliau turiu atsivertęs ir programą, tai pilnos apimties tekstų praktiškai nėra. Septinto klasė. Neįtikėtina. Neskaito knygų nuo pradžios iki galo. Septinto klasė privalomas nagrinėti kūrinys, pačio pradžio yra, yra mažasis princas, tvarkoj, ir Binkio atžalynas. Toliau Brazdžionio eilėraščiai apie tremtį, Mato Šalčius, šiek tiek nuotrupų ir tiesiog programai yra rašyta ištrauka, ištrauka, ištrauka. O visa kita fragmentai tiesiog? Visa kita fragmentai, pradžia dar aš beje irgi dėl to psichologinio atitikimo kalbu, pradžia, pavyzdžiui, Mačernio asmenybė ir Mačernio laiškai, tai jeigu paskaitai Mačernio laiškus, kurie rašyti 19 bene metų, kai jis dėl meilės tiesiog ten gyventi negali ir miršta, ar jie septintokai yra skirti, žinokit, tikrai ne. Ir jūs pabrėžat, kad dvasingumo ugdymas dabar yra įkaltas į tą 16 metų pokyčių. Ir tautiškumo. Gal gerai, gal čia visai kilnus tikslai? Galbūt ir gerai, klausimas, ko mes siekim. Jeigu mes norim išugdyti skaitantį vaiką, skaitančią asmenybę, kuri ieškotų gyvenimo atsakymų knygose, domėtųsi, analizuotų ir taip toliau, tai tada manau, kad tas variantas netinka iš tikrųjų. Dvasingumas apskritai kaip koncepcija, jeigu mokslė, o tai irgi yra programų sudarimas, yra mokslas, jis yra nepamatuojamas, jis yra nepasveriamas. Vienas jį supras vienaip, kitas truputėlį supras kitaip. Ir dabar net lietuvių kalbos mokytojų bendruomenė turi skirtingų požiūrių. Vieni sako, kad vaikas būtų dvasingas, jis turi skaityti Donelaitį 5, 7, 12 klasėje. Nu, mes manom, kad galbūt kažkaip galėtų būti kitaip, truputėlį. O tai, kad neskaitome visos apimties kūrinį, gal kaip tik tai yra mėginimas prisiderinti prie šiuolaikinio jaunimo, kuris ten, tegu klausosi podcastų, muzikos, kaip jūs sakote, gal reikia skatinti tokį dalyką? Tai aš sakau, čia greičiausiai yra įrodymas tai, kaip mes nesugebėdami pritraukti vaikų prie to, kas yra gera ir tikra, mes savo lygį nuleidžiam pagal juos. Tu imk trupinėlį iš čia. Ir supranti, jeigu vaikas baigęs 12 klasių, jis yra skaitęs tik kažkokius trupinius ir nuotrupas, nebuvo skatinamas gilus skaitimas ir analizė, jis daugiau mažiau išinęs tokį lygį ir dviedą aš iliustruosiu. Mūsų rezultatai vaikino, man yra totali katastrofa. Tai mūsų merginos dar patempė. Pavyzdžiui, vaikino mūsų 33% įsivaizduoja, kad nepasiekė antro lygio iš 6. Reiškia, tai yra praktiškai beraščiai slebizavojantis. Ir kur mes rikiuojamės? Virš mūsų yra Tailandas, Moldova, Baltarusija, pagal vaikinų rezultatus atskirai paimtus. Po mumis Gruzija ir Albanija. Tai jeigu dabar ministerija nesirengia šaukti valstybės gynimo tarybą su prezidentu prieš akį ir sakyti, kad katastrofa kažką darom greit ir skubiai čia ir dabar, tai nebegali būti. Tai yra didelė klaida. Bet tuo lentelėmės kažkur tarp Vengrijos ir Islandijos, gal ne viskas taip blogai?
Tai čia bendra lentelė, taip, 37, tai aš sakiau dar prieš pasirodant Facebook'o visam tam neršimui apie tą temą, kad bus žmonių, kurie sakys, mesgi netoli Islandijos, nu kaip ir tokia faina šalis, ir netoli Izraelio, kaip ir tokia nebloga šalis, Vengrija, kam imponuoja, tai ir Vengrija, tačiau žiūrint, su kuo tu lyginėsi. Jeigu mes esame Europos Sąjungos lentelėje šeštino apačios, estai pirmi, mūsų kaimynai Lenkai taip į viršų, Rusai taip į viršų, estai taip į viršų. Tai priklauso atskaitos, kokie taškai. Man tai yra katastrofiški. O dėl skaitimo įgūdžių, žodžiu, mes užuot kėlę kartelę ir stengiasi pakelt mokinių įgūdžius, mes atvirkščiai nusileidžiame prie to, kas yra ta kartelė, kurią mes turėtume mokyklose. Man susidaro toks įspūdis ir beje, dar viena maža pastaba. Kai šia programa, vat, kokia yra problema, ko nemato galbūt ministerija arba nenori matyti, arba kur nepadeda. Į šią programą aš bendrau su vienos didelės gimnazijos vadovais. Sakau, ką jūs darėt? Mes nusipirkom vadovėlių. Kiek jums sumokėt? 10 tūkstančių eurų. O ar pirkot knygų skaitimui 100 eurų, nes reikėjo vadovėliam pirmiausiai. Aišku. Tai kiek ir galite nevažiuoti su vadovėliu. Aišku, tikėkime situacija keisis. Dėkuoju.